dirba tam, kad visuomenė būtų saugi. Jie, įvairių tarnybų pareigūnai, dieną naktį, 24 valandas per parą, negailėdami savęs rizikuodami sveikatą ir net gyvybę, saugo mus nuo įstatymų pažeidėjų, nusikaltėlių ir mūsų pačių. Įtariamieji yra nekalti, kol teismas neįrodė jų kaltės. Kai kurie laidos epizodai gali būti nepriimtini vaikams, bei jautresnės psichikos žiūrovams. Šiauliai. Gautas pranešimas apie konfliktą autobusų stotyje. Į autobusų stotį atvykom. Greitosios pagalbos ekipažas nukentėjusiajam suteikė pirmąją pagalbą. Nebepakentęs vyriškio elgesio apsaugos darbuotojas pavaišino jį ašarinėmis dujomis. Dujų pripūtė? O dėl ko, kas čia įveika? Nėra, sako, to autobusų stotį valkata nesėdys. Nu pat pietų, žirtas pastoti traineris. Pastoti, toliau pradėjo išeidinėti. Grasino čia su kumčiais polį ir vaizdo kameros aptiko fiksuotą. Grasino susidoroti. Stotis uždaryta buvo, paprašiau išeiti. Sakau, stotis uždaryta, vis tiek veržės. Klausiu, kur važiuoji, ne tavo reikalas, visokiai žaidinės, kiek smažodžiais. Išlipo Kaliningrado autobusas atvažiavo. Prikibo prie moters buvo prikibęs. Tai biškį konfliktavot, kaip sako apsaugos darbuotojas. Klausykite, ponas inspektorių, aš galiu pasakyti, jis pasakė man, sako, nesėdėsi, sako, čia ant to soliuką. Bet jam grasinai, poliai čia kažką tai... Niekas jam, sakau, nesikiška. Sakė, yra kameras, viskas įfilmuota, įrašyta. Konflikto dalyvių duomenys užfiksuoti. Dabar reikia apsispręsti, turi jie kokių pretenzijų ar ne. Ne, nu mes tai ta prasme turim ir apsauginio duomenys, turim jūsų, jeigu gerai. Jūs kažko norėsit, ta prasme galėsit kreiptis, gerai? Tai jūs jiems tik dujų pūtės, ar ne? Jūs. O gal jūs jiems pretenzijų kokio nors turit raštiškų, ne, nedėsit? Žydinėjimai buvo, ir senos susiduratos, sako, aš tada nusivilktų kurtė, sako. Nu viskas, aišku, jeigu kažkokių tai pretenzijų turėsit, tai kreipkitės į komisariatą, ta prasme. Sakau, nuo pat, ir kokios... Jūs man supratot, jeigu turėsit pretenzijų, kreipkitės į komisariatą, duomenys yra, jeigu tai. Gerai, visą vieną. Judra, Alksna 4-2. Tas vadinamasis nukentėjusis pats kibo prie apsaugos darbuotojo ir gavo dujų. Šiuo momentu pretenzijų nei apsaugos darbuotojas nei jis neturi, jeigu turės, kreipsis. Šiandien laidoje. Klaipėtos didžėjai, niekada nemokantys už taksi. O, kaip gražu. Kas čia buvo? Yra šnapsa per daug buvo. Šnapsa per daug. Čia visiems trim? Keturiems. Trys, ne, keturi karaliai kalėdų išvakarėse aplankė Jonavą ir nusprendė čia snustelyti prieš ilgą kelionę toliau. Kaip ir čia tiklas išlikė, pasilaidų prisigėrė. Sukilėlių prospekte siautėje sukilėliai. Jų taikiniu tapo elektros linijas prižiūrinčios tarnybos automobilis. Užsitos iki gavo! Vienišo žvaigždės paradas Suvalkijoje. Retorika, pantomima ir šok su manim šou policijos nuovadoje. Netrukus laidoje. Klaipėtos didžėjai, niekada nemokantys už taksi. O, kaip gražu. Kas čia buvo? Yra šnapsa per daug buvo. Šnapsa per daug. Čia visiems trim? Keturiem. Trys, ne, keturi karaliai kalėdų išvakarėse aplankė Jonavą ir nusprendė čia snustelyti prieš ilgą kelionę toliau. Kaip ir čia tiklas išlikė, pasilaidų prisigėrė. Sukilėlių prospekte siautėje sukilėliai. Jų taikiniu tapo elektros linijas prižiūrinčios tarnybos automobilis. Užsitos iki gavo! Vienišo žvaigždės paradas Suvalkijoje. Retorika, pantomima ir šok su manim šou policijos nuovadoje. Panevėžys. Pareigūnai pastebėjo keistai manevruojantį automobilį. Vairuotojas nei neketina paklusti teisėtiems pareigūnų reikalavimams. Slidžiose miesto gatvėse prasideda pavojingos gaudynės. Sėdau.
конечно. Не стой, не оставьте. Kas esat arčiau, žinai, aukštaičio, basanaičios, golfas važiuoja, nenori sustoti, citrina, citrina, Petras, 490. Greitai, šok, iš mesnės, šok. Netrukus paaiškėja, kodėl buvo bandoma pasprukti. Iš automobilio sklinda alkoholio kvapas. Beje, vaikinai bandė, kaip sakant, užmėtyti pėdas. Peršoko iš vairuotojo vietos į keleivio. Tačiau nesėkmingai paliko įkaltį. Vairuotojas kabutėse taip skubėjo, kad net ne visi sportbačiai paskui suspėjo. Šio vaikino aršumas priešingai proporcingas išgerto alkoholio kiekį. Gerai, bet šiaip tai tarp mano mašinos draudimo popierių buvo štuka 250. Tai aš norėčiau juos visus, kad jie būtų. Štai 450, dar norėčiau, kad būtų 800. Čia buvo įdėta? Taip, buvo tarp popierių įdėta. Nu, pažiūrėk. Daug dokumentų. Šiaip treja vakiams svarbu, dabar nežinu, dabar imkit, pablūdikit, ieškokit, man būtų pinigai visi. Nes šiaip man šiaip, va, buvo, pasink, nes šiaip man buvo furisto kursų teisėm. Va, yra pinigai, pasink, man daug draudimų. Tai gerai, čia nais, va, yra, va, ketur. Va, krenta tau pinigai gitie. Nebesusiskaičiuoji. Vaikino rankose pinigai, bet jau dabar aišku, kad tiek tikrai nepakaks baudai susimokėti. Jau, visi. Sėsti mašiną tavo duomenį. Jo, aš turiu sėsti mašiną. Duomenį tavo reikia susirašyti. Man čekia niekas taip nedavė. Man reikia. Ir tu. Nori turėti pasiavę. Gerai, man čekia. Kaunas. Sukilėlių prospekte siautėje sukilėliai. Jų taikiniu tapo elektros linijos prižiūrinčios tarnybos automobilis. Apgadinimų yra kažkokie? Ne, stiklą išdaužė. Tai gerai, kad ne mina po ratais pakišo. Gerai ir tai, kad sukilėliai buvo laiku identifikuoti, nukenksminti ir sulaikyti. Vis dėlto prieš vykdydami teroristinį aktą vyrai gerokai padaugino drąsos gėrimų ir pasprukti nesugebėjo. Ne, kad sankcijų stovėjom, kažko tai prilėkė kaip durniai, kaip prilėkė, stiklas išlėkė, pasilaidų prisigėrė. O jūsų nesužeidė nei vieną? Ne, nesuspėjo, bet jisai gas, nu, ten skiriečiojosi, mes taip iš pradžių labai ramiai, bet paskui, kai pradėjo, jie jau ten mus gazdinti ir mes tada susiskambinom visi ir sulikėm. Bandėm vytis, jie tada, žinai, ten... Tai nesu tokia apranga, žinai, amžius jau ne tas jau... Širupukų 6 kg žemės. Policijos nuovadoje elektrikų šarvuočio ekipažas atpažino chuliganus. Šie gerokai neapskaičiavo jėgų. Prieš tokius gatvėse užgrūdintus vyrus geriau nesišiaušti. Klaipėda. Pareigūnų pagalbos paprašė taksistas. Jis į lombardą vežė moterį su dviem vyrais. Iš trijulės liko tik vienas, nesugebėjęs pasprukti. Tai buvo uždavinio sąlyga, o klausimas – toks. Kas sumokės taksistui? Jūs taksi vairuotojas, taip? Taip.
Yra primušta 39 litai su kapeikomis ir ne vienas centras neturi pinigų. Šis žmogus buvo irgi kartu. Šitas žmogus ir dar vienas buvo. Jie man davė atostogas. Palaukite. Jis važiavo kartu? Taip, taip. Jis kartu važiavo? Ne, šis į Lombardą priduoti, galvoja priduoti. Manis paprašė kaimynų. Palaukite, jis įtylė. Ir galvoja, kad apsimokės. Moteris, du vyrai važiavo, vienas vyras pabėgo, antra moteris buvo už parduotuvės. O kaip atrodė moteris? Stambi tokia moteris. Stambi, pažiūrėk. Maksimos maišelis, ten turi būti DVD. Atneši dokumentus. Taip. Kad čia jūsų. Ne, čia ne mano tėra. Čia ne mano, čia o kino čia? Ne, čia yra tu, ta, tos moters ir to vyro, kurie... O jūs pareiškimą rašysit? Jo, reikės tada. Jūs savo dokumentą padėkite. Aš to nieko... Problemų nėra man. Ir jūs pasitikėjot taip žmonėm? Tai visą laiką taip yra, galvoju. Kad aparatūrą parduos ir paskui atsiskaitys. Ne, bet man užsakymas buvo. Tai buvo, užsakymas. Toks žodis buvo. Aš jo kišenėse nežinau, ar pas jį yra pinigai, ar jo nėra. Gerai, paimk aparatūrą. Pasirodo, didžėjų trijulė tikėjosi gauti paskolėlę, kurios būtų pakakę ir už taksi susimokėti, ir gal dar atšvesti. Deja, Lombardui aparatūros neprisireikė, nes ji neveikianti. Ta aparatūra jų reiškės. Kaip? Jų, kurie išėjo. Taip, taip, taip. Nieko nėra. Gerai, jūs tada į pirmą komisarietą. Taip. Dokumentai pas man kol kas būtų. Ir šito pasižiūrėkit ant skaičiuko, jeigu aš ten nusinulinsiu ar kažką. Tai... Einam, parodysit. Aš... Jo. Perspėjo, kad taip atsiskaitys, ar ne perspėjo? Ne, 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 ne perspėjo, nieko, sako, vežai Malombardo, paskui išaiškėjo, kai neturi pinigų, ir tu kartu važiavusi, aš pasitikėjau, gal, galvoju, kad priims tą aparatūrą, jie apsimokės. Bet aparatūra yra neveikianti ir ne, neapsimokėjo, ir va taip buvo gauti, kiek vies policija. O dažnai su tokiais sukčiais kaip tokios? Dažnai jie, dažnai. Su darbė tai neretas atvejis? Ne, ne, ne. Jau čia jau. Svarko, einama iki automobilio. Vis dėlto, vienam iš trijulės didžėjų šiandien pasisekė. Jis antrą kartą nemokamai pasivažinės Uostamiesčio gatvėmis. Pranešimas, kad neatsiskaito su taksi vairuotoju už paslaugas. Atvažiavom, du pasišalino, draugelė vienas yra. Dar nežinia, iš kur čia aparatūra. Atsivežė Lombardavą, kur visą parą užstatyti. Atsiskaityti su taksistu, bet aiškinsime dabar dėl aparatūros ir taksi vairuotojas prašys pareiškimą dėl, kad neapmokėjo už paslaugas taksi. Vykstam į pirmą komisariatą. Nu taip, kodėl dabar taip su taksi važinėjat, taip kažkaip naujoviškų būdų? Tai kodėl naujoviškų, čia aš nesivažinėjau, čia kažkas važinėjasi. O tai jūs nevažiavot su taksu? Važiavau. Tai ašgi nemoku, kažkas kvietis, ta taksi ne aš. O tai jūs pažįstat, su ko važiavot ir nepažįstat? Taip. O gal jūs sakėtėm žmonėm, kad nesiskaitė, kad taip negerai daryti, ar nesakėtėm? Ne, jie vat vėlėsi, visą aparatūrą, sudėti Lombardą, jie neturi dokumentų, na, aš turi dokumentų, aš pasirašiau ant dalyko, jį dabar paliko kaltas. Jūs taip ir galvojate, ne, parduot aparatūrą, atsiskaityt po to su taksi? Ne, taip, jie galvoja taip, ne aš galvoju. Jie taip galvoju. Dar norėjau išgerti viskas. Taip, taip, kurgi ne. Aš negalvojau, jie galvojo, o aš kaltas likau. Išsiaiškinsim kelio pabaigoje, kur laukia ne balius, o ne itin malonūs valdiški formalumai pirmajame policijos komisariate. Panešė. Laiptais į viršų. O jums nereikėjo aparatūros? Ne, dingi. Nereikalinga. Į kairę. Marijampolės rajonas. Pareigūnus iškvietė pakelės degalinės darbuotojai. Jiems įgriso apsvaigusio keliautojo šou. Bet kaip pasakyti, kad man buvo arčiau Alytaus, kad būtų. O tai iš kur pat važiuoji? Iš Kauno. Tai važiuosim dabar į Marijampolę su mum. Nu, jeigu parvežtume, tai važiu čia į Alytų. Ne, į Alytų nevežtume tik į Marijampolę. Gerai. Gerai. Pala, pala, nieko neturi. Gerai, viskas, lipam. Jo. Iš kur važiuoji? Iš Kauno, kur mes nuvažiau pas eserį prie, į, kaip pasakyti, į namo įsikraustimą, į biškį prigėrėjau. Ir paliko mane, rupo šitie.
Ir viskas. Čia į televiziją filmuos. Nu jo, faruose būsi. Geru! Ačiū pareigūnai. Gerai. Kam šitą degalinį papuolėjai? Da jau, iš Kauno. Iš Kauno? Ne, iš... Yra... Pasakyti... Pagirių gatvė. Pagirių gatvė? Kur pagirių gatvė? Netoli Armenijos. Atėjau iš Kauno. Pasirodo, vyruką paliko patys artimiausi žmonės, nes matyt, labai jau galva jiems įsiskaudo. Tai ėmė ir paliko vieną, kaip nereikalingą pirštą. Ne, tu skaitosi draugai, paliko kaip vieną. Šiaip tai geras žmogus, bet kaip išgeri, tai aina. Piktas daraisi ar kas yra? Ką? Tu piktas daraisi? Aš? Nu. Aš tai daina. Aš ramus kaip belgas. Šiaurį dieną man. Ai, jūs valdys vyrai, aina. Maldys jūs vyrai. Kaip sakot? Sėdė. Gerai. Bet jau žiūrėk arčiau jau, Alytaus. Čia dar tik Mariupolį netoli. Bet jau prašau, 4 km. Jau čia p***a. Nu va. Jūs maldys vyrai. Aina p***a. Tukų nebuvo sutikęs. Man ne pavadkėjai, ką? Mano tėvai žiūri. Ne, aš ne piktas kurmis. Aš esu teisingas. Jūs geras pareigūnas. Pamatkinat, ne? Na, tai palaukiu padarysim, atrodo. Va, šitas pareigūnas. Stabdys. Šitas pareigūnas pats geriausias. Va, už vairo sėdi. Ne pirmą kartą matau šį. Parai, pasifotkinam, ne? Pats geriausias pareigūnas, va, už vairo sėdi. Skardžiabalsių talentui iš Alytaus šią naktį teks linksminti nuovados darbuotojus. Užsifūcina! Gerai. Gerai, normaliai stovėk. Labai patinka muzika. Jūsų vardas. Pakeliui vyrukas pademonstravo ne tik retorikos, bet ir judesio meno. Na. Vardėje. Ar tik nereikėtų šio vyro iš farų siųsti tiesiai į šok su manimi projektą? Ne šustros. Gerai, viskas stovė prie sienos, ramiai. Šiandai? Užsitos iki gavo. Užsitos iki gavo. Užsitos iki gavo. Užsitos iki gavo. Te vakarą prisimenu, kaip per ruką barai butelį keitės vienas po kito prie eilinio ūkinio. Ne, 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 pareigūnai! Baik namo! Pareigūnai turi darbo. Pareigūnai! Įsižiok? Įsižiok? Lūpom, prašau. O, pus. Labai gerai, šaunuolis. Du. Nulis, ne. Pradėsikai pagauti baug 1,98. Jaunuoliui nustatytas didžiulis linksmumo ir vidutinis girtumo laipsnis. Apžiūrėjai, viską jau? Čia mano, palik. Lūzerio pasanai. Gavom pranešimą, kad degalinėje statėta, girtas pilietis, trukdo dirbti degaliniais darbuotojams. Nuvykus radome linksmai nusteikusį išgėrusį pilietį, kuris paaiškino, kad gyvena Lietuvoje ir neturi kuo grįžti į namus, mes jį pristatėme į komisariatą. Pareigūnų profesinis pasiruošimas būtinas, norint tinkamai, greitai ir profesionaliai atlikti pareigas. Tamsiame kelyje eiliniam patikrinimui sustabdytas Lenkijos piliečio vairuojamas automobilis. Dokumentai čia va pana, pravajazdai, šiandien dokumentai. Kas iš čia? Mažai čia. Aš kontėra panėdžia? Žiūrė. Filme tak. Pratsu. A, pratsuje čia? Tu tai lytė? Dominium. A. Так, Анджей, раз отпущу багажник, добже? Тутай? Тутай, так. Чаще до пиццу. А, добже там. Добранат. Toks pareigūnų bendravimas gimtaja kaimynų kalba svečiui turėjo palikti gerą įspūdį. Su tokiomis situacijomis pareigūnai susiduria neretai. Policijos pagalbos prisireikė svečiui iš Italijos. Jokių problemų. Lietuvos policija sukalbama daugeliu kalbų. Questo campo molto tempo era lì fermo.
sempre fermo, fermo, fermo. Allora mi hanno chiesto a me la polizia. Sì, sì, ho capito, ma come sei male, lasciato male. Qui in macchina, questa campare? L'ho lasciato lì perché ero troppo, stavo male. Non... Da solo è stato questo campari, come si chiama campari? Sì, no, sì, da sì, solo? Da solo, da solo. Da solo perché 5 mesi quasi. Kreipėsi Italijos pilietis ir paaiškino, kad 2 metai atgal buvo palikęs mašiną čia savo. Ir tiesiog grįžo po 2 metų ir nerado tos mašinos. Bet Vilniaus policija apie tai nieko nežino, kad dingo tą mašiną, bet jam pranešė Italijoje karabinierai, kad jį ieško Lietuvos policija dėl to automobilio. Klausė, kur yra Birželio 23 vyriausios policijos komisariatas. Nukreiptas pilietis tuo adresu ir ten aiškinsis. Jonava. Šventinė dvasia nusileido ir į nuolat cheminėme rūkė paskendusi miestą. Nesulaukę šventų kalėdų, trys karaliai patiliukais apsireiškė viename iš nuošalių Jonavos barų. O, kaip gražu! O, kaip gražu! Sušalę, išvargę ir labai ištroškę. Vai, kas čia buvo? Čia aš šnapsą per daug buvo. Šnapsą per daug. Čia visiems trim. Keturiem. Kai kačiuką glostai, jis pradeda murkti. Kai vyruką glostai, pradeda burpti. Reikia ką dikvies? Vai, vai. Keltis. Vai. Gerai. Man reikia. O štai ir ketvirtas karalius. Tu ką, nejuokau? Miela ponė, mes niekada nejuokaujame. Mes, kaip ir jūs, susirūpinę, kad 3 plus 1 karaliai nepasiklystų jo navoje ir taip nežlugtų ilgai lauktos kalėdos. Ar galėsit paeit, ponas? Galėsit paeit? Nu tai va, namu čia laikas. Tai kaip pirmą nuos nutraukto kelio, nes jis nepaeis tu jos. Vienas jau atsistoja. Nu, tai ko nežadin draugų? Nu, kaip įmanuoja. Žmonės baliavoja 50 metų šventį. 60 metų. 60. Beveik knarkė. Vyrukams teks prabusti. Laiptinė ne pati geriausia pogulio vieta. Skersvėjai, gyventojai ir dar vėl nežino, kas prikipti gali. Tačiau prižadinti išvargelius pareigūnams sekasi sunkiai. Čia reikia specialiųjų priemonių, kurias turi raudonais kryžiais paženklintais, baltais halatais vilkintys miesto angelai. Labą vakarą. Jonavos policija patruliai. Du negalim pažadinti niekaip. Gal maniako paragaus biškį, gal atsikels. Jo, laukiam mes. Tai ko leidai prisigert draugam tiek, ką? O. Nu, tai pabaliavoja vyrai. Nu, rimtai. Nu, dušios. Visi vyrai šventė draugo jubiliejų. 60-metis. Proga, kuriai negalioja nei advento, nei ramadano įstatymai. Reikia švesti taip, kad žemė imtų suktis į priešingą pusę. Laikykis, laikykis. Jubiliejus – rimtas išbandymas jubiliatui ir visai komandai. Kaip su dovanom, nežinia, bet vaišės buvo užtikrintos. O koks namas būtas? Koks namas ir būtas? Kaip? Labas vakaras. Labą vakarą. Pažiūrėti reikia. Na ką, savi gali būti? Yra, jeigu ten pataikiau. Yra savų? Va, savas. Čia, visai savas. Kas darosi? Ką? Nu, ką visi daro, ponė, tiesiog... Kas darosi? Sūnus jūsų. Tai jubiliejai, nu viskas. Taip, suprantu. Ir padaugiai. Gama įsivestu. Be abejo. O dabar taiklius. Mama ne pana. Kavos į lovą tikrai net neš ir meiliai akių lūpomis nepabučiuos. Skambinamės, mes neramus, o jis tau ramus ieško, teikia motinai. Sėdys tau.
Einam į lauką, einam. Baras susidaro, jau einam. Iš keturių karalių beliko du. Vienas, kurią matyt šiandien 60 suėjo. Žmogaus akise nueito gyvenimo kelio prisiminimai, buvę gimtadieniai, draugai ir nepamirštamos akimirkos. Deja, visi gražūs sapnai baigėsi pačiu geriausiu momentu. Kelis pažadinam, bet du dar vis tiek miega. No. Nelygoja. O. No. Žadinkitės. Žadinkitės. Kietai užmygot. Kelkitės. Nieko gerai, gal mygdomų jam kas darė. Kelkitės. Akirdėt. Žmogau. Ne, visiškai. Neštuvų reikia. Kitam aitrus maniako kvapas irgi sunkiai padeda. Čia jau be neštuvų neapsieis. Čia buvo bent visai dubalius. Ai, bendradirbi, čia vyrai, ar ne? Jo, vieni vyrai. Aišku. Šiandien krituolių kaip tyčia daug, slidu. Vos pareigūnai saugiai nuvedė jubiliatą į medikų mašiną, kitas, žiūrėk, ėmė sniegę voliotis. Nieko, tuoj atsistos. Liko paskutinis ketveriukės karalius, kuriam šventės irgi baigsis palatoje. Tai gal taip ir nuvažiuos? Pirmo žingsnio džiaugsmas visada vienodas. Koja kelk. Vyrai daug triukšmo nekėlė. Narkė patyliukais, galiausiai gražiai padėkojo, tad pareigūnams neteko nei vieno iš jų vežtis į svečius. Čia išsiaiškinam vietoj, vyrai šventė gimtadienį ir truputį padaugino, tai du pasiėmė greitoji, kitus išsivežiojo patys giminaičiai. Tai kaip ir išsiaiškinta vieta. Visų Lietuvos policijos pareigūnų vardu sveikinu su šventomis kalėdomis, su artėjančiais naujais metais. Linkiu, kad šitos šventinės dienos visiems būtų ramios, kad jūs būtumėt saugus savo namuose, kad būtumėt saugus kelyje. Policijos darbuotojams linkiu, kad jie savo darbą prisidėtų prie to, kad Lietuvos žmonės šiomis šventinėmis dienomis jaustųsi saugiai. Tiesiog gražių, ramių, šiltų švenčių. Santarvės, kad būtų. Aišku, darbo ir sveikatus. Visiems linkiu daug, daug gerų dovanų. Dievo palaimus. Kad įsipildytų visą troškimai, norai, svajonės. Planų. Kad įsipildytų tai, kas pernai neįsipildė. Siekti didesnių tikslų. Labiausiai palinkėčiau šilumos namuose, nes kai yra šiluma, tada nieko nebetrūksta.